Lapė yra geriau negu vilkas. Na, nes vilkas jisai... Vilkas visat yra vaizduojamas kaip blogis, o išties... Ne, jis ištiželis yra. O išties, jeigu palyginsi su meškute, kuri vaizduojama liktai gera, tai nevelnio, vilkas gal ir geriau nei meškutį. Vilkas kitas iki, jisai kirkelę keliauninkui gali parodyti. Vilkas tik tais agresyvus, jeigu jis gaujo yra. Ir jeigu rujoja vilko žmona lapė, rujoja, tai vilkas tada gali pasiust. Kaip jis tau kelią gali parodyti? Uodegą jis visgina. Nesąmonį. Jis šia... Na, kaip nesąmonį, šimtą kartų buvo, kad kelią parodė vilką. Jeigu jis ir visgina uodegą, tai vis vienas taip greitai bėga, kad tu paskum nespėsi ir nepamatysi, kaip jis vilkas, visgina uodegą. Vilkas, kuris rodo kelią, sustingsta.